Mes turim varyti kartu. Jei nesidėsi gale ir nelaikysi priekio, jis subirės. O kas laiko trampliną? Vežlys. Jis greitesnis nei atrodo. O, gerai. Tai pirmin. Tai važiuoji? Ne, negaliu. Niekaip nepriversiu. Ei. Žinau tavo bėdą. Galvoje turi Bruną. Bruną? Aha, ir man taip kartais būna. Albertai negalima, Albertai nereikia. Albertai nevalgyk šito. Viskas paprasta. Neklausyk to stabdžio Bruno. Kodėl jis Brunas? Nežinau, nesvarbu. Vadinkį kaip nori, tik liek užsičiaukti. Silencio Bruno. Silencio Bruno. Garsiau! Silencio Bruno! Silencio Bruno! Silencio Bruno! Silencio Bruno! Tu dar girdėji? Ne, tik tave. Gerai, laikykis! Andiamo!